Taigi sveiki atvykę prie dar vienos apžvalgos ir šį kartą man Asus kompanija atsiuntė štai šitą telefoną. Čia yra ROG Phone 6. Šitą dėžutę man patinka, jinai atsidaro kaip erdvėlaivis. Tiesiog atsidaro priekis, kas yra žiauriai įdomi, iš karto turim telefoną, kurį galim iš karto išimti. Opa, smagus dalykas, ateina pakrovėjas iš tiesų, kas yra šiais laikais retas jau atvejis. Turim oficialų ROG telefonui skirtą pakrovėją, koks jis didelis realiai. Nu, čia yra žaidimų telefonas, tad aktualu, manau. Be abejo, turim ir laidą, kuris yra abipusis Type-C. Ir man rodos daugiau dėžutėj, tai lyg ir nieko nėra, nebent čia. Čia atrodo, lyg būtų kokie popieriukai galbūt. O, turim SIM kortelės atidarytuvą iš karto, o viduj... Mes čia turim ne tik popieriukus, ateina ir dėkliukas telefonui pasirodo, o toliau, na, popieriukai. Ir čia pas mane yra ROG Phone 6 Pro, tačiau egzistuoja ir ne Pro versija. Ir na, bent jau iš galo Pro gali būti tik baltas, tačiau ne Pro versija gali būti ir baltas, ir juodas. Tačiau man asmeniškai baltas tikriausiai įdomiausiai ir atrodo, wow. Taipogi, aš labai noriu pažiūrėti, kas čia yra per dėkliukas. Jis yra plastikinis, gerai. Čia bus juodas telefonas, mes galim padaryti juodą. Jeigu užsidės, užsideda lengvai ir turim praktiškai dabar juodą telefoną. Ir taipogi ant šito dėkliuko čia specifiškai yra palikta išpieva, kadangi šitas telefonas gale turi iš tiesų ekraniuką ir turi dar vieną ekraniuką gerokai mažesnį, ant kurio parašyta išdrįsk žaisti ir kai yra žaidžiamas žaidimas, jis eina užsidega. Gale taipogi mes turim tris kameras, yra ir flashlightas arba lietuviškai tikriausiai blykstė. Ir kas yra įdomu, kad mes turim vieną USB-C jungti iš tiesų telefono šone ir dar vieną USB-C jungti telefono apačioj. Ir netgi yra AUX jungtis, šitas telefonas, kuris yra super naujas, turi iš tiesų ir pakrovėją, ir AUX jungtį, wow. Kitam šone mes turim pagarsinimo arba patildymo mygtuką, bei be abejo įjungimo arba išjungimo mygtuką. Taipogi aš esu apžiūrėjęs šito telefono senesnį modelį, tai buvo ROG Phone 5 ir dabar jis yra kažkuriam iš ekrano kampučių. Ir aš labai gerai atsimenu apie tą telefoną, kad jis turėjo žiauriai gerus garsiakalbius, tai dar tą reikės čia išbandyti. Bet pirmiausia, pakalbėsime apie ekraną. Taigi pats telefono ekranas yra 6,78 colių įstrižainės ir jisai yra 2448 ant 1080 pikselių rezoliucijos. Jis yra HDR10 sertifikuotas ir jis yra 165 Hz. Čia yra iš tiesų gaming ekranas. Wow, 105. Ir taipogi pats ekranas iš tiesų yra gana ryškus, jisai maksimaliai gali pasiekti 800 nitų. Ir taipogi hercai yra reguliuojami, galima padaryti 144, galima padaryti 120, 90 arba 60. Nu, dėl telefono baterijos čia yra iš tiesų įdomi, čia yra dvi baterijos, jos abi yra 3000 mAh, bendrai yra 6000. Be abejo, telefonas palaiko ir fast chargingą, taipogi su šitu blokeliu, kuris yra 65 W, tai tikrai ne problema. Taipogi labai svarbu pabrėžti, kad čia yra žaidimų telefonas. Kitaip tariant, jis turi itin aukštas specifikacijas. Jis turi 3,2 GHz Qualcomm Snapdragon 8 Plus procesorių, Qualcomm Adreno 730 vaizdo plokštę ir iki 512 GB vidinės atminties žaidimams, failams, nuotraukoms. Čia žiauriai daug vietos. Na ir sekantis dalykas su šitu telefonu, tai tikriausiai būtų eit pažaist žaidimus, tačiau ne tik telefonas pas mane atvyko. Ir man Asus papildomai atsiuntė Kunai 3 gamepadą, ROG Aero Active aušintuvą, dar vieną dėkliuką, kuris pavadintas Devil Case, kas lietuviškai būtų velnio dėkliukas, papildomai apsauginį telefono stikliuką ir kažką čia. Kas čia yra, aš tiksliai nežinau, galim išsipakuoti, kas čia yra. Čia yra... Aš tiksliai nežinau, kas čia yra, bet atrodo tai žiauriai įdomiai. Wow, tas efektas, kas čia yra? Čia yra kažkokia kortelė su QR kodu, kažkoks plastikinis daiktas ir čia yra žinutė. Mielas ROG drauge. Wow, kaip draugiškai pradeda. Gerai, aš išsiimsiu šitą velnio kažkokį tai dėkliuką. Čia yra su kažkokiu tai plastikiniu stiklu toks vaizdas, na jis yra permatomas. Tai šitą mes galim nusiimti ir pasikeisim į šitą, kur atsiuntė papildomai. Kiek žinau, visi šitie priedai eina atskirai, na jie kartu su telefonu iš tiesų neateina. Ir su šitų dėklų mes iš tiesų gaunam matyti originalų telefono baltą dizainą, kuris kaip matau dabar nėra ant tiek baisiai perdėtas, kaip buvo ant penktosios telefono versijos. ROG Aero Active aušintuvas, kažką panašaus turėjau iš tiesų ir ant ROG Phone 5 ir man rodos čia tiesiog paprasčiausiai naudoja ten tą šone Type-C jungtį, bet jau taip anksčiau buvo, ir tai turėtų padėti aušinti telefoną. Tik noriu pabrėžti, kad šitie visi priedai iš tiesų nėra būtini šitam telefonui, be abejo, jis yra geriau ir galbūt atrodo labiau kietai. Ir su šito aušintuvo atėjo dar kitas dėkliukas, man rodos, turiu vėl keisti dėkliuką, gerai.
visgi nebūsim su velnio dėkliuku. Ir šitas be abejo yra pilnai su atvira nugarėlė ir tai yra logiška, kadangi na, aušintuvas turi liesti su telefonu. Jisai užsideda gana lengvai, atrodo iš tiesų praktiškai taip pat kaip atrodė šitas, nors ne. Šitas yra labiau atviras ir šitas aušintuvas jungiasi į Type-C jungtį, kuri yra iš tiesų šone, kur čia jeigu paspausim mygtuką, šitas dalykas atsidaro gerai. Prijungsim į šoninę Type-C jungtį ir šitą. Realiai jisai mygtuką turėtų uždengti, jep, bet to pačiu metu mes gaunam iš tiesų na išorinį dar vieną mygtuką lyg su dėklu ir telefoną štai galiu atrakinti ir užrakinti. Ir kai šitą aušintuvą prijungiau, telefonas nusprendė atsinaujinti. Tai tol, kol naujinasi, galim pažiūrėti šitą Kunai 3 gamepadą. Čia išsitraukia pirmiausia, kas čia yra? Bumperis. Čia rašo, čia yra bumperis. Ar čia yra... Dar vienas dėkliukas, kiek čia tų dėkliukų yra? Bet šitas dėkliukas bet kuriuo atveju bus greičiausiai reikalingas. O Kunai šitas 3 gamepadas, aš dabar nesu įsitikinęs, ar čia yra tas pats, ar čia yra visai kitas. Nuo to, kuris buvo... Ant ROG Phone 5. Kunai Gamepad 3, iš tiesų nesu dabar įsitikinęs, ar čia yra tas pats, kuris buvo ant ROG Phone 5, bet... Čia yra priedai. Ir telefonas praktiškai tampa panašus na, į pultelį. Ir wow, ateina kokiam fancy šitam daiktui su užtrauktuku. Dar tokiu tvirtu užtrauktuku, wow. Ir viduje yra patys joystickai. Mes galim iš telefono padaryti pilną pultelį, wow. Ir šitie pulteliai bent jau ant ROG 5 telefono veikdavo iš tiesų ir nuotoliniu Bluetooth būdu. Tai pavyzdžiui, aš galėčiau telefoną pasidėti kažkur ten. Ir iš to, kad atstumo, kuo puikiausiai žaisti su telefonu, na, su tokiu visu pulteliu. Arba mes galim šitą telefoną paversti į praktiškai nešiojamą žaidimų konsolę. O ir pagaliau telefonas mato aušintuvą ir kai dabar atrakinu telefoną, jisai iš tiesų šviečia ir man nors jisai keičia spalvas. Ir taipogi ant pačio šito aušintuvo yra dar mygtukai. Ir jie veikia irgi kaip pultelis, kas yra šiauriai fainai. O, ir jisai įsijungė. Na, jis nėra tylus. Bet iš tiesų pučia tai gana stipriai. Aš tikrai jaučiu tą oro srovę. Be abejo, jeigu atsuksi mikrofoną, jis nėra tylus. Bet smagu matyti, kad šis aušintuvas nors ir naudoja Type-C jungtį, jisai pats duoda dar Type-C jungtį, tai mes galim dar kažką papildomai čia įjungti. Ir jis taip pat turi tokį keistą dangtelį. Nelabai žinau. Kam? Gal čia jis yra kaip stovas mano manimu galbūt? Jo, wow, galim tą telefoną pastatyti. Ir jeigu taip prijungtumėm pultelius, mes taip galim žaisti nuotoliniu būdu. Arba mes galim padaryti pilnai rankose laikomą žaidimų konsolę iš telefono. Čia yra iš tiesų žiauriai fainai. Taip pat galinis aušintuvas yra irgi suderinamas. Ir aš atsisinčiau kelius žaidimus, tai yra Asphalt 9 ir PUBG. Ir manau, galim eit pamatyti pažaist. Ir mintių žaidimas rodo, kad veikia ant 60 kadrų per sekundę, bet iš tiesų aš galiu keisti pačio ekrano. Kol kas pats ekranas yra ant auto, mes galim pakeisti ant 120. Ir taipogi aš įjungsiu X režimą. Šis telefonas turi 3 režimus. X režimas, kuris yra stipriausias ir jis yra skirtas žaidimams. Yra vienas standartinis, dinaminis, kuris yra optimizuotas daugmaž viskam. Ir yra dar vienas, kuris taupo bateriją ir telefonas veikia silpniau. Bet kadangi mes žaisim dabar galingą žaidimą, bus paleista stipriausia versija. Ir mes gausim patirti šitą žaidimą. Be abejo, aš naudosiu iš tiesų šitus joystickus ir kolonėlės. Wow, o, jėtus kaip gerai skamba iš tiesų. Dabar taip, čia yra nitro, aš važiuoju paskutinis. Ir žaidimas, kiek matau, meto tutorialus, kad galėčiau paspausti du kartus kažką, jeigu noriu padaryti 360, wow. Ok, mes galim apsisukti vietoj pasirodo, jeigu norim gerai. Edvi varyk. Man rodos, kol kas važiuoju paskutinis, bet galiu pasakyti, kad žaidimas... Atrodo iš tiesų žiauriai gerai. Gerai, o jėtus kažkas ten stotelio sudaužė, matyt bemba vairuotis. Čia mes galime ir driftint ant sniego. Opa! Pripažinkai, ten gerai tą aš taškiau. O, wow, čia grinai kaip greitai ir įsiutė, ramiau, auč. Bet esmė tame, kad aš iš tiesų galiu žaisti su šitu ir čia grinai veikia kaip pultelis, kaip tai yra įdomiai. Ir ar telefonas kaista, iš tiesų sunku pasakyti šitas aušintuvas pats, tai yra gana šaltas, ne, žinokit, telefonas nėra karštas. Jau šitam žaidime esam beveik 10 minučių, bet aušinimas tai yra žiauriai neblogas, wow. Na ir sekantis dalykas bus PUBG telefoninė versija mano manimu, su šitais joystickais tai turėtų būti neblogas iš tiesų bonusas, mano manimu tai turėtų būti lengviau. Ir jau pradėjau žaisti, iš tiesų tai kol kas lyg ir viskas veikia kaip priklauso, čia labai daug nuogų žmonių. Na ir tas faktas, kad aš galiu iš tiesų vaikščioti su joystickais, neišjungia ekrano, jeigu aš noriu, aš galiu vis tiek toliau liesti ant ekrano. Ir taipogi visiškai visi
mygtukai, kurie yra ant šitų joystiko ir ant šito aušintuvo yra programuojami ir mes galim juos priprogramuoti ant bet kokio žaidimo, kad darytų bet ką. Čia yra žiauri cool. Ir mes esam lėktuve. Aš PUBG gyvenime gal du kartus esu žaidęs. Ir man ros aš per anksti iššokau. Bet wow, kaip PUBG gerai atrodo telefono žaidimai. Iš tiesų žiauriai patobulėjo nuo tų laikų, kada aš žiauriai daug jų žaisdavau. Ir aš nusileidau kažkur. Tačiau, vat, pavyzdžiui, medžiai man neatrodo itin gražiai. Galbūt yra čia nustatymai, galim pakeisti. Taipogi, norint uždėti bet kokį mygtuką ant ekrano, kad darytų ką norit, reikia paspausti štai šitą mygtuką ir galima realiai susidėlioti bet ką, bet kur. Pavyzdžiui, čia yra vaikščiojimas, tai vaikščiojimas yra toj pusėj. Kitaip tariant, programa naudoja liečiamą ekraną, net neliečiant ekrano. Kažkas mane šaudo. Kažkas į mane šaudo. Kur mano gyvybės? Gerai, turim čia kažką, turim ginklų. Okei. Ten čiuvelis. Aik velnio apčiuvelį, aš turiu joystiką. O, nušoviau. Oh my gosh, kažką ką tik nušoviau. Net nežinau kaip, bet. Kiek aš daug lūto turėjo? Gerai, bėk. Edvi bėk kažkur. Aš nežinau kur, bet mums reikia bėgti iš čia. Man atrodo, į tą pusę reikia bėgti. Ir galiu pabrėžti tiek, kad žaidimas kol kas iš tiesų veikia praktiškai idealiai. Jis nei kiek nelagina, jis atrodo iš tiesų žiauriai gražiai kaip ant telefono. Jau realiai net nebe kaip ant telefono, jau apskritai žaidimas atrodo žiauriai įspūdingai. Bet realiai taiklumo atžvilgius tais joystickais aš galiu tikrai labai tiksliai nusitaikyti. Wow. Kažkas šaudo. Aš ką tik pasakiau, kad galiu tiksliai nusitaikyti ir nepamoku. O, nušoviau. Du kilai jau. Aš dominuoju iš to žaidimo, man rodos. Kažkas šaudo vėl. Kas į mane šaudo vėl? Kažkur ten iš toli. Iš kur ten toli? O jėtus. Iš kas ten šaudo taip toli? Aš prigulsiu. Ne, nedrįsk. O, nušoviau, jos, nušoviau, aš nežinau, kur mano gyvybės. Ne, aš nemoku nusitaikyti. Eik velniop, jau nušoviau. Kaip aš čia taip dominuoju? Bet kuriuo atveju, iš tiesų, norint žaisti tokį PUBG, šitį pultelį šoninį, iš tiesų, net nėra būtini. Jeigu mes norime, mes jūs galim pilnai nuimti. Ir galim paprasčiausiai žaisti su pirštais. Ir vėl mane šaudo, bet aš nesuprantu, iš kur šaudo. Kas į mane šaudo? Kodėl mane visai kažką šaudo? Bet po PUBG iš tiesų galiu pasakyti, kad kažkiek iššilo aušintuvas, bet apskritai jis vis tiek yra labai vėsus. Jis yra tik čiut šiltesnis negu anksčiau buvo. Ir taipogi mes galime iš tiesų patį šitą telefoną naudoti kaip pultelį, net nėra būtina mums šitų joystickų turėti. Apskritai mes galime nuimti net ir patį aušintuvą kol kas. Galiu pasakyti, kad iš tiesų išimti iš to dėklo yra gana sunku palyginus. Pats telefonas šone, kuriame yra na garso kontroliavimas ir mygtukas norint užmigdyti telefoną, turi tokius labai keistus raštus šonuose. Čia iš tiesų yra nematomi mygtukai, kurie veikia tokiu principu. Lygiai taip pat, jeigu mes paimtumėm pultelį ir spaudinėtumėm šitus mygtukus. Ir be abejo, lygiai taip pat kaip pultelis, tie mygtukai yra programuojami. Bet tą, mano manimu, būtų neblogai atsisiųsti kitą žaidimą ir taipogi mes čia matom tuos tris režimus. X režimas turi geresnį atsakos laiką tiek ekrane, tiek lietime. Ir taipogi pilnai utilizuoja tris Wi-Fi'aus antenas. Šitas telefonas turi tris Wi-Fi'aus antenas. Wow. Paprastas režimas yra visko po truputį ir yra trečias režimas, kada yra iš tiesų taupoma telefono energija, tad su šiuo režimu žaisti jau nėra itin gerai. Tačiau jeigu telefonas būtų naudojamas tiesiog žinutėm arba skambučiam ir reikėtų, kad ilgai baterija laikytų, tai na šitas režimas būtų labai tobulas. Ir Armory Crate programėlį mes galim rinkti žaidimus pagal kategorijas 165 Hz, 144 galbūt. Aš specifiškai šį kartą noriu su Air Triggers arba su tais nematomais ultrasoniko mygtukais telefone, tai ką turėjo pasiūlyti šito? Robloxas, kaip matau, yra Asphalt 9 pasirodo, tai palaiko. Galim išbandyti Asphalt 9. Ir vėl paleistas yra Asfaltas 9, tik mes šį kartą turim padaryti, kad veiktų šitie nematomi mygtukai. Ir mes tai galim padaryti per nustatymus pasirinkdami Air Triggers. Juos įjungsim ir aš noriu, kad kairys mygtukas būtų apsisukimas, o dešinys mygtukas būtų nitro. Tai dabar pati mašina iš tiesų valdusi su telefono pasukimu ir jeigu aš paspausiu nematomą mygtuką, mes gaunam iš tiesų nitro, kas yra žiauri faina. Jeigu du kartus paspausiu šitą, aš apsisuku vietoj ir aš ką tik mašiną kažkieno sudaužiau. Atsargiai. Nagi, drifting, bet telefonas tai iš tiesų kaista. Jisai yra gerokai karštesnis dabar, kai jis yra be aušintuvo. Nagi, aš penktoj vietoj, aš noriu būti šį kartą galbūt net ne trečias, noriu būti galbūt antras arba pirmas. Nagi.
aš jau antras, Edvis antras. Aš taip visur daužausi ir aš nežinau kodėl, bet man nitro baigėsi finišas. Finišas! Oh my gosh, aš antras. Aš šį kartą antras ir aš panaudojau tuos nematomus ir trigger mygtukus. Ir realiai veikia idealiai. Galiu pasakyti, kad žmonės, kurie mėgsta telefoninius žaidimus, ypač aukštos kokybės, aukštos rezoliucijos, šiauriai patogu tokiems žmonėms būtų toks telefonas. Ir po tokių žaidimų telefoną padėjau atgal į dinaminį režimą, kadangi iš tiesų jisai kaito. Šiuo metu bent jau telefonas rodo, kad jis yra 38 laipsnių, bet jaučiasi iš tiesų galbūt netgi karštesnis negu tai taipogi. Šitas ekraniukas yra pilnai programuojamas. Jeigu per Armory Crate programėlę mes paeisim šiek tiek žemiau, yra ROG Vision. Mes galim iš tiesų pažiūrėti daug skirtingų režimų, kaip atrodo X-Mode režimas. Ant telefono toksai didelis X atsiranda. Turim ir krovimo iš tiesų. Jeigu telefonas yra įjungtas krautis, iš tiesų yra krovimo animacija ir rodo, kiek procentų yra, kas yra žiauri fainiai. Jeigu kažkas skambina, yra telefono simbolis, irgi yra žiauri fainiai. Tačiau be abejo, jeigu nenorit, kad tai naudotų papildomai bateriją, jį išjungti yra labai paprasta vieno mygtuko paspaudimu. O ir negi kiekvienas režimas turi savo skirtingas spalvas. Oh, šitas visai įdomus. Šitas yra toksai raudonas. Wow, šitas mažas ekraniukas irgi yra OLED ekraniukas. Jie čia mažą OLED'ą įkišo, wow. Ir telefonas vos po kelių minučių grįžo į 30 laipsnių temperatūrą, jis nebėra karštas, jis net nebėra šiltas rankoje. Ir tai yra dėka AeroCool 6 technologijos, čia yra penktos kartos aušinimo technologija, kuri pasirodė specifiškai ROG telefonuose ir kol kas, čia yra geriausia aušinimo sistema, kokia yra matę ROG telefonai. Tad be abejo, su šitų daikčiuko aušinimas yra gerokai geresnis, plus yra papildomų mygtukų, tačiau ir be jo aušinimas tikrai yra žymiai geresnis, negu buvo on ROG 5 telefono. O jau ten jis buvo labai geras. Ir kitas dalykas, ką aš noriu paminėti, tai yra garsiakalbiai. Čia yra žaidimų telefonas ir jau ant ROG 5 telefono tai buvo geriausi garsiakalbiai ant telefono, kokius buvau girdėjęs. Šį kartą jie dar geresni. Netokiam paprastam naudojame kaip tiesiog videos, iš tiesų jie skamba žiauriai natūraliai ir negana to, žaidimo. Kas yra mane pažadina, labai garsus. Žaidimas prasideda lovoj ir pas mane prie lovo Ir telefonas dabar yra ant pusės garso ir iš tiesų jau dabar jis skamba labai garsiai ir labai gerai. Bet aš jį galiu dar labiau užgarsinti ir... Jep. Jep. Mano nuomonė nesikeičia. Aš esu išbandęs baisiai daug telefonų, įskaitant vienus naujausių telefonų iš įžymiausių brandų. Ir šiti garsiakalbiai... Nugali juos visus. Realiai nesunku įsivaizduoti kitą telefoną, kuris tam prilygtų, sakyčiau, nebent ROG 5. ROG 5 irgi šiauriai gerai skambėjo. Na ir sekantis dalykas, ką aš noriu pažiūrėti, tai iš tiesų yra kameros. Kiek pamenu, ant ROG 5 telefono kameros nebuvo pačios geriausios. Ir gale mes turim 50 megapikselių Sony IMX766 pagrindinį sensorių. 13 megapikselių ultrawide tipo kamera ir vieno makro kamera. O filmavimo atžvilgiu šita kamera sugeba 8K raiškos vaizdo įrašus ant 24 kadrų per sekundę, bei 4K bei 1080p raiškos videos ant 30 ar 60 kadrų per sekundę, bei 4K 120fps. Arba kitaip tariant, jis turi sulėtinimo režimą ant 4K raiškos. Ir mes dabar tai patestuosim. Pirmiausia, reik padaryti selfie. Nu, iš pirmo žvilgsnio atrodo neblogai, galim be abejo nusifotkint. Nuotrauką dabar matot ant ekrano. Čia buvo 4:3 formato, o jeigu mes apsuksim į galinę kamerą, mes galim bandyti nufotografuoti štai šitą aušintuvą. Turim 1x arba 0.6 ultrawides, wow. Dar turim 2x režimą, neblogo zoomas, stabilizacija. Su mano drebančiam rankom, na, nėra labai įspūdinga. Turim ultrawide kadrą, be abejo turim ir paprastą 1x režimą. Bei turim 2x režimą. Na ir iš pirmo žvilgsnio žiūrint, žinau, kad iš tiesų atrodo labai neblogai. Be abejo, aš fotkinau dar atsukęs į šviesą, tai nebuvo labai idealu. Kokybė nėra pati geriausia iš tiesų. Ypač ultrawide visiškai netą sufokusavo. Ten kampe matosi žmogus, kuris šiuo metu sėdi už kameros ir mane filmuoja. Sakykit labas Gvidai, tačiau mane specifiškai domina video režimas. Be abejo, aš labai abejoju, ar čia yra iš tiesų tikras 8K, tuo labiau šitas video nėra išrenderintas ant 8K raiškos. Tad nei aš, nei jūs mes nematom tos tikros 8K, bet net per ekraną...
Nepasakyčiau, kad čia labai panašu man į 8K. Bet jeigu nueisim į informaciją, šita video rezoliucija yra 7680x4320. Bet na, rezoliucija, kad tokia yra, nereiškia, kad kokybė iš tiesų vis dar tokia yra. Ir jinai užima beveik 400 MB, wow, čia buvo vos 10 sekundžių įrašo. O jeigu filmuosi man Full HD 60 kadrų per sekundę, įtartinai net stabilizacija atrodo geresnė ir kokybė atrodo geresnė, kaip tai yra keista, wow. Na ir mano akimis dabar per telefoną šitas įrašas realiai atrodo žiauriai gerai. Wow, ROG telefonų kamerų kokybė tikrai pagerėjo nuo ROG 5, wow. Pasirodo, kad lėto režimo kamera sugeba ir 240 kadrų per sekundę, tai pagalvau, galim pasukti karambitą rankoj. Dar mano manimu, šitas telefonas yra iš tiesų vienas geriausių telefonų rinkoje, koks tik yra. Kamera iš tiesų yra itin aukšto lygio garsiakalbiai, aukščiausio, ką esu girdėjęs. Tuo labiau čia yra ypač aktualu žmonėm, kurie mėgsta specifiškai žaisti per telefonus. Ir šitas telefonas kainuoja netoli 2000 eurų, tuo pačiu metu čia yra vienas galingiausių telefonų rinkoje. Su itin aukšto lygio kamera ir su vienais geriausių garsiakalbiai, kokius esu girdėjęs ant telefonų apskritai. Dar be abejo, daugiau informacijos apie šį telefoną ir ne pro versiją šį telefoną galite rasti aprašyme. Žinokit, Hebra, šiam kartui, aš sakysiu, kad buvo kaip ir viskas, tad žinokit, na, ačiū, kad žiūrėjot, su jumis buvo Edvis ir viso gero.